O dabar išpildom 3 karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Vakar pažiūrėjom vieną naujesnių ir turbūt aktualiausių video, kuriuos galėjom žiūrėti Jordano Petersono. Tai buvo apie maždaug karą Ukrainoje, bet realiai tai nebuvo visai apie karą Ukrainoje, gal susiję su to, bet labiau su naujausias video apie Jordano Petersono maždaug mąstymą ir pažiūras į vakarus, į Ameriką ir kairę politinę pusę ir maždaug jo toks suvokimas. Ir apie tai pašnekėjome. Dabar tipo antra dalis tęsim. Tai bus trumpesnį video ir pradėsim nuo biškai naujesnių, kurie pakaverins biškai daugiau temų ir tada pažiūrėsim biškai jo senesnių video. Ir tada turbūt pažiūrėsim, ar aš teisingai buvau susiformavęs tokią nuomonę, kur gali pakrypti Jordanas Petersonas po tos pertraukos, kol jo nebuvo, tarkim, internete, kol ten su sveikata tvarkėsi ir panašiai. Ok. Pradėsim, atrodo, The Current Crisis of Masculinity. Gan populiari tema dabar ir jau kurį laiką. Kad kaip čia tikrų vyrų nebėra, kaip sakant, ta sena gera tema. Net Lietuvoje prikolinom čia prieš porą mėnesių, ar daugiau jau prieš pusmetį, kur buvo ta, kur pasidalinom istoriją su bendravimu su pana iš Tinderio, kur ieškau tikro vyro, rimto vyro, jin taip atrodo išsireiškia. Labas, Paul Sleep, ir aš tada jos paklausiau, kas tau yra rimtas vyras. Nu, rimtas. Blet. Žodžiu. Tai žiūrėsim, ką pasakys Petersonas. Kada čia? 2000. Čia labai naujas video. Full eventas, bet mes matysim vieną ištrauką, I guess. Ką jisai pasakys tą temą? Kaip ir žinom, nes jis jau tą turbūt kartojo daug laiko. Pažiūrėsim, gal pasikeis retorika biški. O, čia su Shapiro? Oh god. Oh god. This series is focused in on how men can be men. Why do you think there is such a crisis of masculinity in the first place? And why are there so many people out there who are angry at you for even talking to men? Ilgą laiką, jau kiek prisimenu, prieš 5 metus su Shapiro buvo bent vienas video, kur Petersonas šnekėjo. Nors tuo metu Petersonas šnekėjo su turbūt visais žmonėm, su kuo tik galėjo šnekėti. Tai, nenuostabu, kad dabar irgi aišku šnekės ir Daily Wire, Galbūt Daily Wire ir su Shapiro video daro. Shapiro, Daily Wire. Ne, atrodo Shapiro savo turi. O gal ir ne. Turi dabar Shapiro show jo Daily Wire. Prieš pradant video, prieš pradant. Bet, tai turbūt dar lengviau jiems suseit, nes dabar ir Petersonas daro tos video under Daily Wire. Koks tavo vyriškumo apibūdinimas? Tu klausi čia klausimų what is a woman, tipo kas yra vyras, ar tu klausi tų vyriškumo bruožų apibūdinimo? Ar tiesiog kaip noriu, taip galiu interpretuoti tą klausimą, nes čia turbūt reikia patikslinti. Nes dabar yra sudėtinga, kai neaišku, kaip nori. Aš žiūriu tik mokslą ir biologiją, žinok. Kokį Wikipedijoje rasi apibrėžimą pagal lytinius organus, atskiriam biologiškai vyriškos lyties žmogus ir tas viskas. Tai kas yra vyras, kas yra moteris, man yra labai paprasta. Kita vertus, kaip ten dažniausiai kalboj klausia, čia tikras vyras ir panašiai. Aš sakyčiau tikrai sugebėjimas išlikti emociškai stabiliu, turėti ambicijas ten, čia žmogiška labiau, bet man atrodo šiek tiek labiau į vyriškumo pusę tas eina. Ne tik, kad turėti ambicijas, bet gal tvirtus siekius ir tikslus, nes man atrodo tai dalykas, ko dažniausiai asocijuojam. Kaip tas lietuviškai žodis? Galėti išspręsti daugumą problemų vienokiu ar kitokiu būdu. Rasti išeitis iš problemų. Tokie dalykai.
tvirtas moralinis charakteris, tvirtas charakteris, kas dar. Į tą turbūt įeina ir teisingumas ir teisybės galų gale savoka, bet turbūt tai ir įeina į tvirto charakterio, bent jau man įeitų tvirto charakterio. Tokius gal pavardinčiau, jeigu reiktų tos bruožus apibūdinti. Bet jo, aš realiai tuos klausimus daug labiau atsakyčiau, šaltai iš mokslinės pusės, o ne tuos bruožus, kuriuos mes tipo priskiriam, o tiesiog kas būtent yra. Gerai. Petersonas ir Shapiro, I guess, the current crisis of masculinity. Well, I think you could think about it as a consequence, in some sense, of the lack of a concept of original sin, oddly enough. People bear an existential burden, it's an intrinsic part of life to, I suppose, to feel guilty in relationship to nature and to feel guilty in relationship to culture. It's difficult for us to live in harmony with the natural world, and for the natural world to live in harmony with us, by the way. And none of us are all we could be on the social front. And one of the consequences, and so we have that sense intrinsically, that there's a lack in us that needs to be redressed. And unfortunately, that can be weaponized and has been. And what I see happening to young men in particular, boys as well, not just young men, and maybe even, maybe starting at the age of toddlers, is that we have this sense in the world that human beings live in antagonism to nature and that we're actually a malevolent force. And that our social structures, which are clearly capable of the commission of atrocity, are fundamentally oppressive, patriarchal in their nature. And so then if you're a male in a society with that ethos, the motive force that drives you into the world to live is associated with rapaciousness and despoilation on the natural front, and then oppression and atrocity on the social front. It's like, well then, if you're the least bit conscientious, because this sort of accusation hurts conscientious young men the most, then the best you can do is, well, let's say castrate yourself. How would that be? And that would be real comical, except that it's also happening. So I guess that's why I think there's a crisis. There's something serious at the root of it, right? Because we do have to take the fact of the potential damage we can do to the natural world and the social world. We have to take that seriously, but the proper consequence of taking that seriously is not to commit hara-kiri, let's say, in a fit of moral anxiety and take yourself completely out of the game. But that's the insistence now, and it's really, and I see that psychoanalytically, I see that as a manifestation at a symbolic level of something like, well, symbolically, that's associated with the devouring mother, right? It's an overweening and destructive false compassion that has this devouring quality. And and that's basically where we're at. So it's one of the things that's striking about the sort of hatred that you've gotten from so many. Shapiro? Benas Shapiro? Ką? Rimtai net pažinai jo? Is that you've literally been asked why you're even bothering to speak to men. I mean, there is this crisis of masculinity, right? There is this idea that every form of masculinity is toxic. And you've spent your life trying to talk to men and say, no, you can channel that masculinity in not only a good way, but a necessary and productive and useful way. And people gotten angry at you for this. Where do you think that's coming from? Why? That's obviously a good thing that you're doing. Why are so many people upset with you for that? Well, the thing is, I never really set out. Hi, Angel. Hi, Vidai. Power couple. Dabar renesansas, turbūt jiem iš naujo susitikti. Kol kas, ką pasakė, tai, iš esmės mažai ką pasakė, bet čia turbūt to reikia tikėtis, bent jau šitam video, ypač kai su Shapiro kalba dar daug giliau ners į, iš tos religinių istorijų pusės, kaip jis jau paminėjo tą Devouring Mother ir panašiai, ten, kaip žinau, yra ta istorija maždaug toks pamokymas, kad, motina antiek ten prižiūri savo vaiką, kad realiai sunaikina visą galimybę
tam vaikui augti, mokytis ir, galų galės suvalgo jį visą vos ne, perkeltinę prasme. Tai jisai ir ką iš karto jau mėgino privesti, kad tas masculinity krizė, ta vyriškumo krizė, jeigu taip išverst reiktų. Vėl, jisai aišku pakreips ir jisai turi omeny, kad dėl radikalios kairės pusės tos ideologijos ir to feikinio susirūpinimo trans žmonėm ar bet ko, arba ten vyrais ar moterim, tipo, kas realiai ir padaro tą sunaikinimą, kaip sakant, masculinity. Čia, aišku, jo retorika šito klausimu, kažin ar keitėsi labai smarkiai. To talk to men specifically. Not him, bet jau vakar 3 valandas žiūrėjau jo video ir šiandien žiūrėsiu, man atrodo, ir tikiuosi užteks. Ir tada jo į YouTube įdėsiu irgi 2 dalių, gal net 3 dalių tokį įvertinimą. Petersonas prieš 5 metus ir Petersonas dabar, kaip pavadinau title nuo tvarkos iki chaoso, nes jo knyga yra, viena bent jau 12 Rules for Life. Kaip tiksliai vadinasi? Ten yra dar Antidote to Chaos, jo šitaip vadinasi. Ir labai toj knygoje kalba apie tą tvarką ir chaosą, kaip vyriškus, moteriškus bruožus ir palyginimą. Tai man jo dabar paskutinių 5 gal 6 metų tokia transformacija, ar bent jau visuomenė sakyti transformacija, labai primena, kaip nuo tvarkos perėjo iki chaoso, taip labiau. Bet žiūrėsim, gal aš ir klystu, todėl aš ir žiūriu dabar tos naujesnius video ir paskui pažiūrėsiu biškai senesnių prisiminti ir pažiūrėti skirtumą ir kontrastą tarp jų. Gerai, anyway, šokam į šitą krizę vyriškumo. But I did set out, at least in part, to make a case for the utility of both the feminine and the masculine spirit, and it turned out that making the case for the masculine spirit was something that was more demanded by the culture, let's say. The anger, that's a complicated issue. We touched on some of it in relationship to the despoiling of nature and the idea of the oppressive and atrocity committing patriarchy. But then there's another issue too, which I think is germane. Because of family fragmentation, there's a very large number of women who have, just like there's a very large number of men who have never had a real word of encouragement in their whole life. It's a really sad thing to see. It's a really, really sad thing to see that deeply and to have seen that reflected in so many thousands of people. But there are many women who've never had a positive relationship with anyone male in their life. And so one of the consequences of that, we know, for example, that younger women are more likely to be attracted to men who show dark triad traits, narcissistic, Machiavellian, and psychopathic. And people who have those traits are characterized by the mimicry of competence. And so what women want in men more than anything else is competent generosity, and the data on that are very clear. But you can mimic that if you're narcissistic, and if you're a young woman, you can be deluded by that. It's partly because it points to the problem of dissociating competent confidence from the expression of power per se. So we could call power, I'll define that as the willingness and ability to use compulsion to attain your aims. Now, if you are someone who has a proclivity to manifest power, then that looks like the manifestation of both ambition and will. And if you haven't had a positive relationship with anyone masculine in your life, and maybe with not even with your own internal masculinity, say, you can't discriminate between power and the ambition that serves competence. And so because that's terrifying, because the power, if you have had only negative relationships with men, their capability to use power becomes such a threat that it has to be opposed at all costs, even if it manifests itself within the developmental pathway of your own son. Čia turbūt būtų sunku ginčyti. Iš esmės, čia jis labiau jau iš psichologinės pusės kalba, čia nauklų, kas iš tikrųjų yra, bet skamba logiškai.
kad moterys ypač tos, kurios neturėjo įvairių santykių ten, ne tik įvairių santykių, bet gal neturėjo ten tėviškos įtakos ar santykio, kaip čia išsireiškia, su vyru, gali labai lengvai sumaišyti tą tikrą kompetenciją ir, vyrišką ambiciją, tarkim, ir kompetenciją su to feikiniu tokiu pademonstravimu. Kas realiai labai dažnai vyksta, kai ten ypač jaunos panos susižavi tais, kaip ten įsireikšti, blogiukais. Tai čia būtent apie tai ir kalba, kai trūksta suvokimo, kas iš tikrųjų yra ta ambicija ir kvalifikacija ir panašiai, tai lengva apsigauti. Ir ta jaunesnės moteris, gal, kur neturėjo dar patirties, ant to pasimauna. Tas true. Ir bet ką jis tada sako dar priedu, kad... Oi. Priedo, ką jis sako, Froškai, dėkui Demandai už resubą. Tai pabaigsiu mintį, bet ką jis dar pasakė, dabar jeigu prisiminsiu tą mintį. Kad šitoks apsigavimas ir sumaišymas ir, tas toksai sukelia tą emociją, kad viskam reikia priešintis, kur tu pamatai bet kokį tą vyrišką tą kompetenciją ir vyrišką ambiciją, ką interpretuoja kaip tada patriarchija ar ten toxic masculinity ir panašiai, ir tam automatiškai priešinsis. Klausimas, bet tas pats eina iš kitos pusės, nes vyrų netraukia tokie dalykai moteryse iš psichologinės tos pusės, iš tos pusės, kur Petersonas kalba. Ir turbūt mažai kas pasakytų, kad dabar yra problema su moteriškumu, bet daug kas pasakytų, ypač Amerikos kontekste, kad yra su vyriškumu problema, tas crisis of masculinity, apie ką ir kalba. Tai iš kitos pusės čia nelabai galima pasakyti, ką reikia pasakyti, kad vyrai nori moterų, kurios yra stiprios ir ambicingos, kaip kad moteris, tos kaip išsireiškia, tai kažin, ką galima pasakyti būtų, ir jeigu jau šnekėtumėm apie tai, tai jeigu moters nebūtų vyrų gyvenime, tada jeigu apsukti, kokie tada bruožai pasikeistų jums, tada galėtų, bet, tema tai jau būtų visiškai kita turbūt, ir net turbūt kita visiškai tema būtų. Ir čia jau būtų tema, ar su moteriškumu yra problemos, ko realiai nieks nekalba, nes, kaip ir nėra tokios problemos, bent jau, kad kalbėtų apie tai. Žinau, kodėl man leidžia for second time, but worth it. Labas, Ruan Cookie. Making the damn frogs gay, I know, right? Aš beje turiu įsidėjęs į Watch Later actual dokumentiką, kad ten ar tikrai men with mommy issues love baddies. Įdomu, ką Petersonas pasakyti tuo klausimu. Ką iš psichologinės pusės tą temą jis pasakyti, bet problema, kad nelabai yra, ta tema vystoma, nes niekam neįdomu, bet įdomu būtų, ką pasakytų, kaip tai pasireikštų. Reiktų tos toxic masculinity research stream. Nemanau, bet jo, ne veltui tiek daug vyrų dabar yra susidomėję to pačiu Andrew Tate ir tais visais alfa mokymais ir panašiai. Ne veltui tikrai tiek daug vyrų neturi krypties ir nelabai žino, kaip jiem iš tikro elgtis ir kokiais jiems būti. Ir tada ateina kažkoks šuvakas, kuris tiesiog rėkia, kad moteris objektai tenais, kaip Andrew Tate dalykus sako, belenkokius. Ir vyrai tada pažiūri, kurie dar jauni ir užaugo tokia visuomenė, kur yra ta krizė to vyriškumo, kurie nežino, kuom jam būti. Jiems sako, kad visi bruožai vyriški, kuriuos jie, tarkim, turi, yra blogi ir kad tai yra negerai ir kad juos reikia slėpti, nes tave uždūchins maždaug. Tai
tokia identiteto krizė gaunas, tai neveltui jie tada atsisuks į tokius personažus kaip Andrew Tate ar galų galia Jordan Peterson, kurie pasakys, kaip gyventi, kaip jie gyvena, žinai, ir pamokys tipo. Andrew Tate just personality? Nah. Just like a front to sell stuff? Nah. Aš padariau 2 video YouTube'ai. Pirmą dalį ir antrą dalį. Ten ilga dalis ir vėliau trumpa dalis. Mes žiūrėjom nemažai video, analizę tokią maždaug padarėm. Mini Andrew Tate. Tai nėra personažas, tai nėra reklaminis triukas. Gal kai kurios ten videojus, kur padaro, pasako dalykus specialiai gan griežtai. Bet realiai pozicijos jo yra labai nuoširdžios. Ir puikiai suprantamos ir logiškos, kodėl jis jų laikosi, kokioje jis aplinkoje užaugo ir kaip jis jų išmoko. Su to aš neturiu jokių problemų. Tai yra, niekad negalėčiau sakyti, kai jisai feikina savo įsitikinimus ar panašiai. Bet grįžtant prie šitos temos, yra klausimas, kodėl tiek daug vyrų žiūri Andrew Tate ir galvoja, jo, čia visiškai teisybė. Ir ne tai, kad ten, jisai entertaining ir žiūri dėl to, bet kad jisai, blemba, he makes sense. Tai, ką jis sako, yra logiška. Nes būtent moteris tos, kur čia Amerikoje kalba apie tos leftiščių aktyvistės, tarkim, feministės ir panašiai, jau keletą metų tikrai su žemė maišo visiškai visus vyriškus, tarkim, bruožus ir kad realiai dabar augantis vyras nelabai tada žino, kuo jam būti galima ir kuo negalima, nes atrodo visos savybės, kurios jis turėtų ar tradiciškai turėtų turėti, yra blogai anot kultūros dabar. Tai, yeah. Didn't he human trafficked woman? Mes pažiūrėjau visus tas jo apkaltinimus jo. Ir kad jis atseit traffic ten, kur kratą padarė jo namuose, jis turėjo labai techniškai gan logišką paaiškinimą. Esmė, kad niekas nebuvo įrodyta arba netgi apkaltinta. Tai sunku pasakyti. Tipo, nekaltumo prezumpcija, tai I guess nekaltas niekuom, nebent kažkada įrodys. Nežinai, lengva pasakyti čia, tipo, jeigu kažkas paskambins į policiją ir pasakys, kad aš turiu namuose savo rūsį moterį prirakinęs ir nepaleidžiu jos ir aš ją parduosiu. Ir pas mane atvaro policija, aras, viskas, padaro kratą. Ir tada Twitch'e prisijungiu, papasakoju šitą istoriją, ten laikraščiuose parašo ir dabar mane kaltina, tipo, kad pas mane namuose padarė kratą dėl human traffickinimo. Čia yra lygiai tas pats, kas buvo su Andrew Tate istorija. Ir aš nesakau, ar jis kaltas ar nekaltas, I don't know, bet tai realiai tas pats buvo. Kažkas paskambino, pasakė, atvažiavo, patikrino ir jokių, kaip suprantu, pretenzijų tom ir baigės. Nes kažkas paskambino ir pasakė, kad tipo jisai laiko moterį neišleidžia jos. Ten, kaip Andrew Tate pats papasakojo paskui, kad tai buvo vaikinas vienos merginos. Ir kai vaikinas tas sužinojo, kad ta mergina pas Andrew Tate namuose yra, ta mergina pamelavo, tipo, kad čia jos neišleidžia. Čia Andrew Tate toksai buvo paaiškinimas. Ir aišku, vaikinas ją patikėjo ir paskambino į policiją. Policija, aišku, atvažiavo, nes gavo skambutį. Bet realiai nieko iš to nebuvo, nes pažiūrėjo ten saugumo kameras tas ir sako, ta pana ėjo pizzą paimti ir paskui pati grįžo į namus. Tai tipo, man šitas paaiškinimas labiau net logiškas negu ten. Bet jo, kaip yra iš tikro, ką tu ten gali žinoti? Aš žinau tik tai, kad realiai buvo atvažiavę ten ir FBI ir viskas, ir jisai nesėdi. Tai reiškia, mažiausiai nebuvo įrodymų, kad, tipo, jis ten trafikino žmonės. Ir realiai visi tie kaltinimai tuom ir baigės. Jisai nesėdi ir nebuvo nubaustas ir, nežinau, but said he dated them and manipulated them to do cam. Čia atskiras dalykas, čia jo biznio dalykas yra. Aš kalbėjau apie tą, kur human traffickinimu apkaltino. Šičia, ką tu dabar kalbi, tai Angel, maybe, but no one can prove that. No one can prove that, and I guess we can't know. That's the issue. We can't know. So until he's proven guilty, he's not guilty. That's the presumption of innocence. And it's very easy to say, oh, he's being investigated on human trafficking charges. Like I made the example. If someone called and said, I am not letting a woman out, and they come and check, they already came. So you can also say, I am investigated on it. But
it would mean nothing. So I don't know. We will probably never know unless he goes to prison or something. But right now he's not guilty on anything basically. And the thing you said about his business, that's a separate issue from earlier in his life when he opened the webcam business. I read about that too. Nothing illegal there. Maybe a bit sketchy, that business, but nothing illegal. Yeah, everything, like he just created a firm and his friends basically were working and calling men to get money from them. But that's nothing illegal. They gave the money on their free will because a pretty woman talked to them, I guess. So I don't know. It's kind of, well, I guess it's not that weird, but nothing illegal. No, that business was in UK. That wasn't, I don't remember, maybe, but it isn't illegal even in USA. It's not illegal anywhere. The webcam business is not illegal anywhere, as far as I know. Maybe in some Arab country. I'm not sure, but I'm pretty sure that's legal pretty much everywhere. He would let them out, but he would track them constantly. Well, that's nothing of sorts is written in any of the in any of the descriptions we read. That's by the police statement. That's not what happened. So, but yeah, basically about 4 hours of videos going into Andrew Tate. Ir grįžtam dabar prie Peterson. Ja, apie Andrew Tate, manau, dar ilgą laiką šnekėsim, nes jis dabar niekur nedingsta, bet grįžtant prie Petersono ir vat Andrew Tate situacijos, jie sako ir diktuoja žinutę, kuri rezonuoja su vyrais. O problema tada, kas mato to problemą ir turi klausti tada, kodėl tiek daug vyrų dabar rezonuoja su tokiais veikėjais. Greičiausiai, nes žinutė iš kitos pusės yra, kad viskas, kas tu esi kaip vyras, yra blogai. Patriarchija yra blogai, tu valdai pasaulį ir yra blogai, visi tavo bruožai yra blogai ir panašiai. Jeigu mes nekesim kažkokio žmogaus, mes jį nustumsim į priešingą pusę. Ką mes realiai turbūt matome ir su Jordanu Petersonu. Jeigu ankstyvojo karjeroj, gal jisai daug tolerantiškiau ir šnekėjo su leftistais, tais, kurių dabar nekenčia ir panašiai. Per 5 metus tos kairės pusės stumimo ant Petersono, jis dabar jų pradeda turbūt visiškai nekęsti. Ir dabar tu jau jo tikrai nebepasieksi dialogų, nes tu jį per toli jau nustumi į kitą pusę. Ir čia turbūt yra didžiausia problema su tokia ideologija, kur tu tiesiog ne tai, kad pasakai, kad tau kažkas gal nepatinka, sprendi problemą, bet tu su tokia panieka su tai žmonėm elgiesi, kad tu nori, gal pats to nenorėdamas kaip žmogus, nustumi tą žmogų į priešingą pusę, kuriuos laikai priešais. Tai, yeah. When he was working as a computer commentator on a cage fighting show in Romania, RFX, he met with an owner of many small casinos in Europe, who later became his sponsor. Yeah, that's a separate story about his casino business. Gal moterim reikia pradėti dating advice vyram duoti. Yra ir tokių, by the way. Bet čia jau yra atskira tema. Bet jau yra ir tokių. Tik netokį, žinai, atgarsį įgaus, bet galbūt ir tame kažkiek naudos. Bet koks racionalus pokalbis turbūt duotų naudos tame ir lygiai tas pats Andrew Tate turbūt. Ne visų 100% dalina blogus patarimus, nes yra ir neblogų patarimų ten kai kurie. Tiesiog problema yra ta, kad ten yra daug ir kitų dalykų jo sakiniuose ir arba patarimai, kurie veikia tik jam. Jokiam normaliam žmogui kitoje aplinkoje tai neveiks, tipo. Tai, yeah. Bet kaip bebūtų, dialogas turi būti kažkur arčiau centro, nes jeigu bus iš moterų dialogas, kad visi vyrai yra padlos ir seksistai ir jie čia sugadino pasaulį visą ir tiesiog tegu tyli ir neturi nuomonės apie nieką ir taip toliau, vyrai tiesiog pradės nekęst moterų,
kaip Jordanas Petersonas pradėjo nekęsti leftistų ir jie suradikalės ir tada klausys tik tų radikalių žmonių, kurių tu mažiausiai nori, kad jie klausytų. Ir tai bus dar didesnė problema. Anyway, grįžtam prie Jordano Petersono video. And so some of that's familial breakdown, and then you have a multi-generational pattern of that makes it even worse. And so that's definitely part of it. You know, there's an ideological drum that's being beaten constantly, both on the sociological constructivist front, right? That's the oppressive patriarchy, and then on the environmental front. And then you add to that the fact that, well, on the leftists, especially the radical types, their whole damn doctrine, it's the most pathological doctrine you could invent if you set out to invent a pathological doctrine. And I mean that. I'm not making a joke. I really mean that in the deepest possible sense. The notion that the fundamental human motivation is the willingness and ability to use compulsion, power. It's all about power. And every time I hear that now from someone, I think, that is not a sociological observation. That is a confession on your part. And it's also... Ne, čia iškarpa yra Petersono kanale. Tai turbūt jeigu... Gal jeigu nori pilną video reikia mokėti, bet panašu, kad ne, nes yra nuoroda į pilną video čia 3 valandų. Tai ne, čia free, I guess, video. The old dude has a nice hair and I'll give him that. Damn, true. That's the old dude is a Jordan Peterson guy. Kokia antra taisyklė vis dar tvarkos kambarį, aš neprisimenu. Kokia antra taisyklė iš tikro? Skaičiau tą knygą ir jau pamiršau. Nu, aš aišku senai skaičiau, bet aš eiliškumo tikrai neprisiminsiu. Treat yourself like you are someone you're responsible for helping. Jo, ta taisyklė. Ten... Nu, pirma taisyklė, jo, pavadinimas ne tas, bet tenais ir kalba apie tą kambarį susitvarkymą, apie lobsterius ir panašiai, bet jo, aš realiai prisimenu visas tas taisyklės, ką būtent turiu omeny ir apie ką ten maždaug pasakoja ir kokie buvo. Anyway, gerai. Also just complete bloody nonsense. I mean, you all know this. You have friends because they're compelled to be your friends? Like, that's definitely not how you have friends. You might have bully henchmen that way, but you don't have friends. Power is an extraordinarily unstable basis to establish a marriage on. Plus, it just doesn't work because it turns out that women who are so annoying are very difficult to oppress, you know. So you can try, but it's not that easy. And I don't think that we've been all that historically successful in doing so. But it's also a preposterous proposition because the expression of power within an intimate relationship does not produce intimacy or a relationship. The best it can produce is like a combination of tyranny and slavery, and that does not characterize the institution of marriage per se. So there is this insistence among the radicals that power is the fundamental motivation, and that's... Petersonas apie daug dalykų kalba. Okay, you're only motivated by power. That means that we can only get along if our interests align, because if you're motivated by power and I'm motivated by power and our interests don't align, and there's nothing else but power, then the only option I have is to turn you into an enemy and try to destroy you, because... Jeigu vertinti iš tikrųjų patarimus vyrams, per paskutinius 5 metus Petersonas vyrams patarimų davė tikrai daug ir gerų. Ir bent jau seniau, dabar nežinau iš tikrųjų, naujų nežiūrėjau video, bet bent jau seniau tai buvo patarimai, kaip tiesiog tapti tikrai geresniu visų pirma žmogum ir tada vyru. Ir ten ir jo toj knygoje galų gale ir daug kur, tipo, kaip tiesiog susitvarkyti savo gyvenimą ir save ir panašiai, kad tapti tokiu vyru, kuris, nu, kurio norės moteris, nu, jis taip papasakotų, kad moteris rastų desirable, tipo, nu, tai kad būtų tas rimtas ir vyriškas, kaip sakant, kad susitvarkytų vyras savo gyvenimą. Iš esmės taip, nes jo, jis identifikavo tą silpnų vyrų epidemiją, kaip jis išreiškia, nu, crisis of masculinity, ir identifikavo, tipo, kodėl, ir tada, vat, papasako jiem. Tai
jeigu Andrew Tate dalina patarimus, kaip tapti tipo to top G, žinai, gerų vyrų, palyginti su Petersono patarimai tiks turbūt didžiai daugumai vyrų. Andrew Tate patarimai, mažai kam tiks, tikrai mažai kam tiks. Nes ten, sakau, visai kitoje aplinkoje iš kitos pusės žmogus žiūri viską. Tai ir į santykius, ir į moteris, tipo, tai nemanau, kad tai pats geriausias dalykas. Tai jo, aš bent jau iš tos pusės, Petersonas tikrai daug vyrų padėjo susitvarkyti savo gyvenimus, galų galia, bent jau biškai paimprovinti. Literally just have a stable job, hobbies, and don't be a dick. That would be an improvement for a lot of people, already for sure. I don't have a stable job then. Did you just insult my... and I'm a huge dick. Damn. Shit. Do you have hobbies though? At least I got that. Damn it. Okay. Šitie patarimai, žinoma, yra geri, bet galima prisikabinti prie tokių, pavyzdžiui. Paimam tos 3 dalykus. Turėk stabilų darbą, hobby ir don't be a dick. Don't be a dick galim interpretuoti kaip tik įsivaizduosim. Ir kiekvienas labai skirtingai interpretuos. Ir su to iš karto yra problema. Nes jeigu tu būsi vyras, įsivaizduokim, ir tu kažkokią nuomonę pasakysi apie abortus gal, kur abortai, pavyzdžiui, ten po 3 mėnesio, tarkim, nekontroversišką visai gal nuomonę pasakysim, kur abortai 9 mėnesį yra tiesiog tikrai bloga idėja ir nesąmonė. 6 ar kiek Amerikos steitų yra legalūs abortai iki pat, kad ir 9 savaitės be jokio limito. Tai, jeigu tu tą pasakysi, kai kurios moteris tave laikys visišką kiaulę ir tikrai pasakys, kad tu esi adik, kaip sakant. Tai čia irgi, subjektyvų, ką tas reiškia. Dabar, vyras su stabiliu darbu ir hobbiais. Tai gali būti kaime gyvenantis Jonas, kuris turi stabilų darbą fabrike. Ir jo hobis yra žiūrėti krepšinį per televizorių. Ir tai bus tas čiuvakas, kur grįžta namo iš savo darbo, išgeria 3 alaus ir pažiūri krepšinį tipo ir viskas. Nemanau, kad vien to užtenka, ar kad taip mes galėtumėm apibūdinti. Kažkas yra daugiau, arba bent jau tos taisyklės tada turėtų būti kažkokios prasmingesnės, kad nebūtų to. Kad tas scenarius, kurį vardinau, tokio tipiško Lietuvos kaime gyvenančio vyro, kuris dar ir savo moterį muša, kai jam noras užeina, žinai, bet čia įeitų 3 taisyklę, bet kad toks neįtilptų į aprašymą, tai reiškia, kažkas daugiau turi būti. Nes dabar dating advice iš tikro dabartiniai kultūrai turbūt daug platesnis būtų. Tu gali iš daug pusę eiti ten vienos ir labai priklausys, nes ten to pačio Tinderio aprašymus paskaitysi, ko ten moteris tipo nori, bent jau ką parašo, kad nori ten. Vienos noriu tradicinio vyro parašys, kitos noriu tenais, kad emocinį intelektą turėtų hobių, išsilavinimą, aktyvų gyvenimo būdą, gyventų ten ir taip toliau, kelionės mėgtų, šunys mėgtų ir tą prirašo. Tai ir tada dar turi būti 1,8 m ten plius ir panašiai, kitos daug prirašo. Tai labai priklauso. Stabilus dead end job, hobis gaminimas, oh no. When you start crawling into rabbit holes of philosophy, you think that you get dumber and wiser. The more you read, the more you think, holy shit, I know something, but I'm stupid. Čia Dunning-Kruger efektas, arba tas toks efektas, kai tu pradedi domėtis temom labiau,
Kol nesidomi nekom, tu galvoji, kad labai daug žinai, bet kuo daugiau pradedi domėtis, to labiau pradedi suprasti, kiek tu iš tikrųjų nežinai čia tas. I would therefore date someone with those 3 traits. With those 3, but obviously we have to get along too. Those 3 are fine, but I'm saying they're not enough to describe a person because I described a horrible partner who fits into those 3 categories. And the third one is too subjective. That's the issue. Because don't be a dick is very subjective. So you can't really define people by that. Is he a dick? No. Well, I think he's a dick. And who's right, who's wrong? Because that's subjective. So we can't really say that. But only having a stable job and hobbies is fine, but that's not a good qualifier because the horrible husbands who drink and beat their wives in the Lithuanian villages, they have a stable job and hobbies. So that's... And some women think they're not being dicks. Well, those who don't beat their wives. So is that an ideal husband? I think that's a horrible husband. No future, no prospects, nothing interesting. The dumbest and the lowest class of people and men. So is that really the best we could come up with? I think we could come up with better rules. I don't know. Interesting topic though. Mes labai nukrypsim čia nuo temų, žinokit, jeigu aš skaitysiu chatą ir taip šnekėsim, bet čia labai susijęs su tema, tipo, tai man irgi įdomu yra. Bet reikia užbaigti Petersono Crisis of Masculinity. We can't engage in dialogue. That's dialogos. And the reason we can't engage in dialogue is because there's no logos. There's just power. So there's no such... This is why it's a good thing for conservatives to understand. You have to understand that the debate about free speech on campus, in the deepest sense, is not a debate about who should be allowed to speak freely. That's nothing. That's a trivial debate. You can even understand it in some sense. If I don't agree with you, maybe I don't want you to talk. But the debate is about something much deeper, which is whether or not the idea of free speech itself is just a mask developed essentially by Europeans to justify the oppressive patriarchy in the most devious possible way. But that could be a topic of our next chat, by the way. Dating advices for men. And the answer the radicals have to that question is yes, that's exactly what it is. And so there's no free speech whatsoever. That's an illusion that's promulgated by people who are only trying to justify their claim to power. That's what the bloody argument is about. And I just think... Aš vis tiek turiu, aš galvoju vis tiek ta tema man įdomi, ta tema yra, nes šitas video gan nuobodus, bet tipo čia nieko ypatingo dar nepasakė. Aš vis tiek galvoju tą temą, jeigu man reiktų išskirti iš savo gyvenimo, iš savo patirties vieną galbūt svarbiausių bruožų, kurie man visą laiką padėjo, susiras draugių, kurias aš turėjau ir panašiai, tipo vienas mano stipriausia savybė, kuri visą laiką, kurią aš sakyčiau vyras privalo turėti, jeigu jis, nori pasirodyti kaip čia įdomus ir, tai yra, tu turi, ne tai, kad turėti hobį, bet tu turi būti aistringas kažkam. Ir tai gali būti nesvarbu kas. Net mano laiku sakydavo, kad, mano laiku ypač sakydavo, tu jeigu žaidi žaidimus, tai nebuvo labai populiarus hobis, kompiuteriniai žaidimai. Ten tais laikais tai žiūrėdavo į tave, kaip patys su mama padvalė gyveni ir panašiai. Tai aš neturėjau tą hobį, kuris yra, what the fuck, antisocialus toksai visiškai tipo. Bet aš buvau labai, man tas hobis buvo didžiulė aistra. Ir žmonėm patinka žmonės, kurie, ir moterim, ir žmonėm patinka žmonės, kurie turi daug entuziazmo dalykų, kurį daro. Kurie užsidegę daryti dalyką, kurį daro. Ir mano mama, pavyzdžiui, kai aš jai pasakojau apie tos Counter-Strike ir kai ką mes ten žaidžiam ir turnyrus ir ten ir panašiai, jinai nieko apie tai nesupranta. Ir dar iki dabar beveik nieko nesupranta, bet dabar geriau, bet prieš 15-20 metų nieko nesuprato apie tai. Bet jinai matė, kad jos vaikas yra žiauriai užsidegęs savo to dalykų. Ir tai yra jau kitų lygių. Tu labai sunkiai gali ginčyti su žmogum, kuris yra labai passionate apie kažką. Ir by the way, kai aš pačią pirmą draugę susiradau, kai man ten 17 buvo.
Ir kai jinai va ten, ir mes šnekėdavom, žinai, ką aš veikiu ir panašiai, aš jai pasakojau tos dalykus. Ir jinai turėjo matyti ir matė, ir vėliau gyvenime mes ilgą laiką kartu buvom. Labai, jin man pasakydavo ir aš žinau, kad jin matė tą mano aistrą šitam dalykui. Matė, kaip man tai svarbu, kaip man patinka tai. Tai jeigu man reiktų sakyti ir man, jeigu būčiau priverstas, žinai, duoti kažkokį patarimą, tai jeigu jau turit hobį, o jūs tikrai kaip vyras turėtų turėti hobį, visi turėtų turėti hobį, net žmogus turėtų turėti hobių, tai būkit suinteresuoti labai tuo, dalinkitės tuom, aistringi būkit tam ir tas persido žmonėm. Ir tą matys žmonės, ir už to followin žmonės. Ir jeigu jūs tokį hobį susirasit, jūs ir pasieksit tame hobį daugiau kažką. Nes jūs norėsit tą daryti ir užsidegę būsit. Tipo, viskas sueina į vieną, kas duoda tau pasitikėjimą savim ir kompetencijos galų gale, viskas ant to kraunasi. Man atrodo, tai yra labai svarbu ir žmogui, ir santykiuose, tipo. I dated a dude who was very into D&D, not my thing at all, but he loved it and I adore that about him. True. Ir moterim ir žmonėm. Okay. Ir nesigrūzinsit, kad valstybė kalta dėl visko, arba su alum tap dar draugų, kaip dauguma čia gerai, to čia sugalvosiu pavyzdžių, kaip aš esu labai aistringas heroinui. Tiesiog aš negaliu jums papasakoti, aš tiesiog jaučiu didelę aistrą heroinui, tipo, of course, tipo, bus išimčių, bet Jesus. Bet ir heroino adiktai susiranda moteris, tai gal jie irgi yra labai stringi heroinui ir moteris tai traukia, I don't know. All of that's, it's wrong in every way. It's wrong theologically, it's wrong psychologically, it's wrong scientifically. Even chimpanzees who have a patriarchal social structure, their social structures, if they are based on power, on compulsion, they're unstable. And the alpha chimps who use power are very likely to meet an extraordinarily brutal and premature end. Beje, tas mano patarimas tipo būtų vienas iš patarimų, kur realiai ir Petersonas, ir tas Andrew Tate duotų. Gal biškai kitaip frazuotų jį, bet irgi duoda tą. Bet jie, daugiau tų patarimų duoda, aš tai mokyti daugiau, ir Petersono toj knygoje buvo labiau patarimų. Ne tiems žmonėms, kur, reasonably normalus gal, tipo, aš ten niekom nestebuklingas, aš, tipo, vidutinis lietuvis buvau, turbūt, I don't fucking know, kaip judgint. Bet, jų patarimai labiau apeliuoja tiem vyram, ypač Amerikos vyram gal, kurie actually neturi jokių ambicijų, jokių hobių, nepakyla nuo, aš nežinau, ar nuo kompų, ten sveria 200 kilogramų, tipo, jokių ambicijų ateitį, jokių prospektų, ten forever virginai, tipo, tiem žmonėm, bet koks jų patarimas turbūt bus geresnis, negu kaip jie gyveno iki dabar, tipo. Tai čia reikia labai vertinti tie patarimai, kiek jie verti, kokiai aplinkai ir kokiem žmonėm, kurie toje aplinkoje užaugo ir gyveno, tai labai bus irgi sunku vertinti tos patarimus, nes vėlgi, jeigu mes žiūrėsim, kurios alfa mokymus ten arba pick-up patarimus dalina, labai priklausys, kurioje šalyje dalina. Jeigu mes žiūrėsim Amerikoje pick-up artisto patarimus arba mokymus vyram ir tada Lietuvoje mėginsim pritaikyti, sorry, seni, 9% patarimų ir turbūt gal net daugiau, čia tikrai neveiks. Nes visiškai kitokio požiūrio moteris viską ir visiškai kitų dalykų nori ir jokie ten pick-up line'ai, kokius ten Amerikoje pasakysi klube 18 metai, čia nesuveiks, tipo. Galima gal ginčytis, tipo, bet esame suprantat, kad patarimai priklausys labai nuo aplinkos, kurioj dalini tuos patarimus. Nes toje aplinkoje bus skirtingi žmonės ir skirtingi patarimai bus svarbesni ir tikslesni, I guess, iš tos pusės. Tai jo, nes tą mes kelius patarimus čia, tipo, ir Angel parašė, ir tipo, aš čia galiu pasakyti, bet tai bus labai maža dalis iš to, ką Petersonas ar Andrew Tate dalina tiems klausytojams.
Frans de Waal, the Dutch primatologist, has detailed out this wonderfully. He's shown that even among our closest biological relatives, it's the ability to make peace and to engage in reciprocal interactions that constitutes the basis for a stable polity, even among chimps. And it's obviously the case that that's the proper basis for social relations, especially among free people. And I've been trying to puzzle out, especially in my lecture tour recently, what the antithesis to power is, or to the will to power, let's say, in terms of arbitrary compulsion. And it's something like the spirit of free and voluntary play. And that's a wonderful thing to know. It's so optimistic. You guys were talking about optimism earlier, you know. So imagine this, is that if you structure your relations optimally, and I mean optimally, with yourself, with your intimate partner, with your family, with your community, the highest level of attainment of that structuring is the manifestation of the spirit of voluntary play. And that's so lovely because there's nothing better than playing, fundamentally. And I agree. Human beings and other mammals Nothing better than also playing. have a biological circuit that mediates play. That was discovered by a man named Jaak Panksepp, and he showed that play is unbelievably important to the development of children for a variety of complicated reasons, partly because they're practicing to be competent adults, but also that it can be suppressed by almost any other emotion or motivation. So your kids can't really play if they're hungry or tired or wet or upset. The same would apply within your relationship. If there's stresses and tensions, the play disappears. But if you optimize the relationship and the circumstance, then the spirit of play can manifest itself. And I would also say that's also the fundamental purpose of fathers in some sense, is to imagine that paradise, that's a walled garden. That's what paradise means. So it's walls, structure, and then the garden inside is nature, and a nature that's tended. The masculine role in child rearing is something like the erection of the walls so that play can manifest itself within the walls. And that's a real good combination of security, because that's what the walls are for, but then the kind of freedom that allows for untrammeled development to occur in the most positive possible sense. And so I would say that those of us who are standing against the radicals who insist that the only human motivation is power can oppose that in part by putting forward the observation that the proper antithesis to that is the spirit of voluntary play. And that's what I hope we're going to do with the Daily Wire. Gerai, šitam video tokia buvo iškarpa, kur dar nesileido labai geri diskusijos, bet čia nebuvo jam priešpriešos jokios, iš čia daro kalbą, savo namuose, kaip sakant, kur žmonės jam pritarė ir co-hostas tas jam pritarė, tipo, tai nėra tos nepykantos ir pagiežo, žinai, jausmo visai, tai jis gali kalbėti ir čia kalba jau labai nesiskiria nuo prieš 5 ar 6 metus tokių kalbų, tai manau čia reasonable sakyti, kad bent jau iš to video nepasikeitė jo tenais labai ar pažiūros ar kažką. Man atrodo, mes dar du turim naujus video jo. Jo, 2 naujus video turim. Jo, mačiau, kad atskrido į Taivaną Pelosi. But don't play too much with yourself, folks. That can bend your lives too. True. Okay. Kaip čia, gerai, mes žiūrėsim video dabar, kuris yra Breaking Down the Transgender Epidemic with Abigail Shrier. Aš nežinau, kas yra Abigail Shrier, bet prieš 5-6 metus, realiai, kai Petersonas labai išgarsėjo, tai prasidėjo nuo transgender klausimų susijusių su pronaunais. Gal ne su gender klausimų, ten labiau su free speech klausimų, bet transgender pronaunai tie, gender identity pronaunai gal, anyway, buvo tas kaip ir katalizatorius tam įstatymui ir iš ko išsitrojo tas free speech klausimas, I guess. Bet čia turbūt bus įdomu pažiūrėti dabar naujausią tipo, vieną naujesnių video apie, vėlgi, gal grįžtant prie artimesnės tos temos ir paskui palygint. Vienas skirtumas, kurį pastebėjau su psichoterapeutais nuo psichologų, tai visada klausia, kaip reikalai sekso srityje ir ar nesi priklausomas nuo pornografijos. Nesu buvęs nei pas psichoterapeutą, nei pas psichologą. Tai aš nežinau, ar tokių dalykų klausia. Gal čia tavęs to klausia visą laiką.
No, but porn addiction does ruin men. A lot of brain activity issues registered from that. I've read and saw about that. I read and saw about that quite a long time ago, though. Okay, mes dabar einam. Today I'm speaking with Ms. Abigail Schreier, who is a writer for the Wall Street Journal and the author of a recent book, which was named by The Economist as one of the notable books of 2020, Irreversible Damage: The Transgender Craze Seducing Our Daughters. Thanks for agreeing to talk to me today. Thank you so much for having me on. So, why did you write the book? I wrote the book because a woman wrote to me. I had written a piece for the Wall Street Journal on transgender pronoun laws that we have in New York and California now that assign criminal and civil penalties for failing to use someone's preferred pronoun. And I pointed out that these laws are straightforwardly unconstitutional in the United States. And a reader wrote to me, she read this and she said, maybe you'll take up my issue, but I'm a mom. My daughter had no symptoms of gender dysphoria throughout, her growing up, but the gender dysphoria being the severe discomfort in one's biological sex. But she went off to college. She had a lot of mental health problems. And she went off to college, and with a group of girlfriends, they all decided they were transgender, and she started a course of testosterone. And I've had this problem with... Čia jau eisiu tą temą, kur nenuginčiamai, aš nežinau skaičių, ir aš gal dar nėra skaičių, bet nenuginčiamai turi būti teisybė, kad dabar transgender žmonių padaugėjimas yra susijęs ne tik su tuo, priežastis to yra ne tik tai, kad labiau nuimta stigma ir tu gali kamautint as transgender. Bet dar ir tai, kad tai yra šiek tiek ir toks kultūrinis madingas dalykas, nenuginčiamai. Dabar kiek tie skaičiai kaip pasiskirstė, čia yra klausimas. Bet čia apie tą ir kalba, kad kai ten jauni žmonės, Amerikoje ar kažką, ar mental problemų turi, ar šiaip nepritampa, ar ten belenkas kitas dalykas, ir yra grupės, čia tų transgender žmonių, ir duoda tokią tarsi idėją vaikui, kaip paaiškinti, kodėl jis gal nepritampa prie kitų ir panašiai. Tai tu turbūt transgenderis. Tai jo. Ir, prasideda socialinis dalykas, kad tu pritaptum, kas nieko blogai nebūtų. Visi eina per tą fazę, tarkim. Problema yra turbūt ta, kai prasideda tada jie su hormonais žaisti ir su tais jau medikamentais. Ir gal žmogus, jeigu nebūtų girdėjęs net apie tokį dalyką, kad čia transgenderiai yra kažkas, jis būtų nepritapęs prie vaikų, whatever, užaugęs ir viskas. Ir jam net nebūtų minties apie tai. Bet čia tokį padaro negrįžtamą tam tikrais atvejais žalą ir organizmui ir viską. Realiai dėl tokios misinformuotos gal mados labiau. Tai šičia irgi turbūt bus įdomus klausimas ateityje apie tai pažiūrėti ir pašnekėti, nes jau dabar apie tai šneka, bet dabar sunku šnekėti, nes transfobija taigi iš karto. Tai negalima įdomiam temam šnekėti, ir bijo žmonės šnekėti, bet we'll see apie There's now an epidemic of these young girls who are in a lot of very real pain, deciding that gender must be their problem and very quickly obtaining hormones and surgeries. And she told me that no journalist would take it up. She had written to many journalists, and I tried to find her an investigative journalist who... Kuri svetainė ain't working? It is working. Mano svetainė? Veikia. No. I checked right now. O jeigu Ctrl F5 paspausiu. Blet, aš negaliu Ctrl F5 paspausti, nes... Nes mane redirectino iškart į karalystę. Kaip man reiktų... Jo, aš negaliu patikrinti.
jau veikia. Blemba, iš tikrųjų buvo kažkas, man irgi tą rašė, aš patikrinau veikia. Gal ten yra kažkas su DNS kartais blogai, kad neredirektina ir ten akimirkai miršta. Nes aš pats nepataikiau dar ne kartą, bet man ne pirmą kartą rašo. I don't know, gal ten momentarinis trukdys, kaip būtų, nesvarbu. Labas, treneri. Who would write about this or at least investigate it. And when I was unable to find one, finally 3 months later, I got back in touch with her. I said, all right, I'll look into it. Okay, so, well, I can tell you that I have had some trepidation about even conducting this interview. Yeah, well, it's because this is it's exactly the sort of issue that you can get pilloried for. And I've had a fair bit of that over the last number of years. I mean, I was very unhappy with the Canadian government's language law provision, Bill C-16, and my comments about that caused a whole sequence of chain reactions, I suppose, that changed my life completely. I was concerned at that time that the movement, let's say, the political movement, the political ideology that I saw as driving the language legislation, Bill C-16, would manifest itself in psychological trouble for many people. And so I'd read this book called The Discovery of the Unconscious by Henri Ellenberger, and he talked about psychological contagions and documented them going back hundreds of years, as a matter of fact, and I was aware that such things occurred, and it struck me as highly likely that confusion about gender identity on the ideological and categorical front would translate itself into confusion about gender among adolescents in particular who were just starting to catalyze their gender identity. And so you claim in the book that this is a epidemic. And one of the things I'm wondering about is what relevant stats do you have at your disposal? And why language like that? Well, I actually asked a bunch of, I conducted nearly 200 interviews for the book, and I actually asked a lot of scientists once I had some numbers, what do you call this? What is it when we have a 100-year diagnostic history of gender dysphoria, and it always afflicted boys and men, okay? And now, for the very first time in the last decade, there has been a giant surge in a different population claiming to be gender dysphoric. It has shifted from onset in young boys and to teenage girls with no childhood history, and it's shifted from men to women. So I asked them, when you have a demographic jump, and all of a sudden they are, as these teenage girls now, the leading demographic. So these are girls who, as a population, experienced virtually no gender dysphoria throughout history, suddenly being the leading demographic. I would ask them, what do you call that? Is there a scientific term for this? And they would always say, yes, epidemic. I see. Aš jau net nežinojau, jeigu tai yra teisybė, ko nemanau, kad yra priešis netikėti. Well, I read it this morning, and it struck me as a place where a battleground was likely occurring. In the book, it says, Schreier accuses social media of playing a driving role in girls' decisions to identify as transgender, based on the unproven and contentious hypothesis of rapid onset gender dysphoria. She advocates for withholding gender-affirming medical care for transgender youth, a fringe position not currently supported by most reputable medical organizations. Now, one of the things you do document in the book is the rapid move by organizations like the American Psychological Association and the American Psychiatric Association to change the wording that they've used surrounding the discussion on gender identity. Correct? Yes, that's right. They have changed the wording, but the bigger change, of course, is that they've gone to an affirmative care standard, which means that they no longer apply any medical judgment. They simply surrender all judgment and agree with or affirm the patient's self-diagnosis. Right. And along with that goes and this is part of what made me nervous about talking to you, and I still probably am, is that as a medical practitioner or as a psychotherapist, psychotherapists are now bound, as far as I've been able to determine by examining the law, to adopt precisely this gender affirming position. And I believe that that's the case in Ontario. So I don't do adolescent therapy, but
if I had a young adult, say 18 or older, come to me who was expressing confusion about their gender identity, let's say, or was gingerly testing the waters to determine if perhaps they were transgender, I believe that I'm required by law to adopt a position that would affirm that fundamentally. That's right. Yes, a sword of Damocles hangs over professionals' heads now. And what it says is you must agree with the patient's self-diagnosis. Jo, Put palauk, another way. wait a second, čia retarded yra visiškai. Aš tikiu, kad teisybė, ką pasakė, bet čia absurdas tada. Jeigu pas psichoterapeutą ar ten pas psichologą, whatever, ateina tipo pacientas, nu, vaikas ar ten žmogus, tu realiai, tu turi pritarti jos savidiagnozei, kad jis yra trans. Tai čia absurd. Ai, nu bendrai jo. Nes jeigu tu nepritarsi, jie tave transfobu išvadins ir atleis iš darbo. Nes jie galę turi. Nu, gal ne visai tokia turi galę, bet tipo... Ok, čia skamba absurdiškai. Tada, aišku, epidemija bus, nes jos, nu, daktarai tada bijos diagnozuoti, kaip yra iš tikro, bijos pasakyti ten ar vaikui, ar žmogui, kad tu nesi trans, ar ten, nu, jokių požymių nėra ir kad tu čia viskas tavo galvoji ir išsigalvoji ar whatever, nes iš karto jos transfobijos išvadins ir nukancelins social media ir ten paskui daeis iki jų ir iš darbo atleis. Tai, tipo, jeigu tu sukūrei tokią aplinką, tada, tas yra problema, kai tu neduodi žmonėm laisvai šnekėti, arba kai žmonės turi rinkti žodžius. Tada labai sunku bus sužinoti, kas yra teisybė. Ir jeigu dabar tu teisybės nebegali sužinoti netgi iš daktarų ir psichoterapeutų visokių, tai what the fuck? Way, it suggests that you should begin with the conclusion. Your conclusion must be that this person has gender dysphoria, and then you can, go along from there and start prescribing treatments. That's not how medicine or any other area of therapy is practiced. You don't begin with the conclusion, you investigate it. Now, you brought up my Wikipedia entry. Oh, sorry. No, go ahead. I mean, obviously, it's the number of lies that have been put into that. I didn't start the Wikipedia entry; others did, and there's been, back and forth fights with activists and so forth to rewrite it. But of course, I don't, advocate any. I mean, it's not true. I mean, so much of what has been said is not true. First of all, the affirmative care standard, that's the problem. And I don't advocate a particular method of treating transgender people. I don't even advocate a method of treating transgender teenagers. All I'm pointing out in the book is that there seems to be a sudden rise in these teenage girls who are subject to peer influence and social media influence, deciding they're transgender, and there are no medical safeguards for these girls. There's no means right now, and no one determining whether they actually have the correct diagnosis before proceeding to treatment. That's it. Right. And so I guess the catch-22 here is that if the statement most reputable medical organizations affirm or put forward care requirement, then any position that questions that or objects to it is in some sense by definition fringe. Well, it's I'm a not, good question. I'm not saying at all that your position is a fringe position. It's a matter, I don't see how that can be avoided under the current circumstances, because the laws and guidelines are written as if this is a fait accompli, right? That we understand transgenderism completely and gender dysphoria, and that all the answers are already in. And I don't think that's true for any psychiatric diagnosis. Yes, I would just say that it is fringe insofar, or it appears fringe, because all the doctors who disagree, and there are many, and they're speaking up all the time, are silenced. They are told that they could lose their license if they don't immediately affirm the adolescent, no matter what her other mental health problems are, and immediately go along with facilitating her transition. Right. You talk about about the occurrences at the Mental Health Institute at CAMH in Toronto. Yes, that's right. I mean, you had, Ken Zucker, the truly a giant, and the in the field of gender dysphoria, who actually oversaw the authoring of the definition of gender dysphoria. He was fired. Right. He was fired. Let's talk about Ken Zucker for a moment or two. So,
as you said, he occupied a prestigious position in the world of transgender treatment, and I think was universally regarded as the most outstanding and most objective scientist working in this field. I've spoken to him about it on some occasions, not publicly ever, and he struck me as a dedicated clinician and researcher, and he advocated for, and still advocates for, as far as I know, wait and see treatment method based on the presupposition that most children with gender dysphoria who evince an interest in transforming their body to that of the other sex should be encouraged to wait, because if a waiting technique, it's not a technique even, I suppose, if waiting is with sufficient patience, most of the children who manifest these concerns desist. I think it's 70 to 80% of them. A certain percentage, fairly high, come to the conclusion that they're gay. And it's perhaps the case that that's driving some of their early gender dysphoria, confusion about their identity. And Zucker was fired from CAMH and also pilloried in a variety of newspapers and other publications as a consequence of what was essentially his mainstream stance. Now, I believe, and I haven't followed this up recently, but I believe that he was engaged in a number of court battles with the publications that had gone after him, and I believe that he won his legal cases. He did. They had to apologize, and they settled with him. I mean, they really wronged him. Yes, definitely. You've seen what. I mean, that's what happens when professionals speak out on this issue. And of course, when I say speak out, all they're expressing is concern that there is an overdiagnosis here. You're seeing young teenage girls who do not seem to have typical gender dysphoria, nonetheless be immediately fast-tracked towards transition. So I'd asked you a little bit earlier about... Čia yra tas argumentas, kad, blet, prieš, kur ten žmonės, kurie pasako prieš tuos visus hormonų blokerius ir panašiai labai jauniems žmonėm. Čia yra tas argumentas, kad jeigu ten su daktaru pašnekėjot ir nustatė, tipo, turbūt nieko blogo nėra. Bet jeigu daktarai, vat, su tuo kardu virš galvos yra, ar jie net bijo arba negali net nieko pasakyti, tai tu tikrai gauni labai teisingą tą medicinę informaciją čia visų pirma. Damn, okay. Tas klausimas sudėtingas yra ir dėl jo žmonės dar iki dabar pirmyn atgal eina ten leistiems jau nuo labai jauno amžiaus blokerius visus. Numbers. Do you have any sense of how prevalent this is? And also I'm interested in, and I'm sure the listeners, watchers would be as well, rate of increase. Sure. So in America, it's a little harder to look at, to come up with these numbers, although I'll tell you the numbers that I do know, okay? It's harder because we don't have centralized medical care like they do in Britain. In Britain, where they have centralized medical care, they can tell you that the number of young women being referred for gender treatment has exploded over 4,000% in the last decade, okay? Oh. In America, we don't have centralized medical care, and you don't even need a diagnosis of gender dysphoria to start treatment. You can start a course of testosterone without ever having received a diagnosis of gender dysphoria. So they're a little harder to come by, but here's what I can tell you. In 2018, 2% of high school students said they were transgender. So that's 2 in 100 kids. That's an enormous increase over what was historically the rate of gender dysphoria in the population, which was 0.01%. So 1 in 10,000 people. Went from roughly 1 in 10. Jo, tai nėra šansų, kad tiek žmonių, gal yra šansų, bet labai abejoju, kad tai yra natūraliai, tipo, dėl to, kad dabar lengviau apie tai šnekėti, lengviau kamautinti ir dėl to turi būti, tiesiog privalo būti ta subkultūrinis fenomenas. Kaip kad kai vaikai, sakau, nepritampa ir ieško savo namų ir savo grupių, ten patampa visokie gotai, metalistai, grupuotės randa, punkai, kiti skeiteriai, ten visi kažkur ieško savo grupės. Dabar ta grupė populiariausia, kuri turi ir kontrolę ir yra kietas dalykas, tai yra trans. Bisexual, trans, visa LGBT judėjimas. Ir tas dar nieko blogo savy nebūtų, valio, bet plečia.
jie savo organizmus susipisa ir savo gyvenimus sugadina paskui. Nes nepamirškim to, kad dabar yra sparčiai populiarėjantis ir subredditas, man atrodo, tų, kurie detransitionint mėgina. Kurie pradėjo transitioning, bet po kažkurio laiko apsigalvojo ir ten jų istorijų yra neįtikėtinų, kad juos pastumėjo ir jie nežinojo ir per jauni pradėjo ir niekas neperspėjo apie rizikas įmanomas ten ir galimas ir, žodžiu, ten daug visokių dalykų. To žmonės iš LGBT bendruomenės tiesiog banina ir neleidžiam ten iš vis praškai išnekėti, nes jie iškart patampa priešai maždaug čia, irgi transfobai patampa. Tai tu realiai net negali persigalvoti ar kažką, nes tu tada, būsi nušenintas. Tai blemba, tai čia šitaip sukūrė labai daug problemų, tipo patys savo. Pagal mane padėjimas yra todėl, nes daugiau žinių apie tai, jog nereikia būti 100% oldavai, kad save galėtum priskirti kuriamis grupės, gali turėti šiam ir jau save laikyti tą dalimi. Jo, tai yra dalis priežasties, bet yra daug priežasčių, ką aš ir sakau, tai kad stigma nuimt ar panašiai, labas, by the way. Bet tikrai yra kažkokia dalis ir tai, kad tai patapo kultūrinis madingas dalykas, ką, pavyzdžiui, šitą autorė parašė savo knygui. Ir kad toks procentas bus padidėjęs, tiesiog aš netikiu, kad taip smarkiai galėjo padidėti. There's no way. Ir kai dar pasako, kad būtent kad jokių požymių neturėjo nei vaikystėje, nei nieko, nes 100 metų jau trakina tą disforiją. Ir žino vis tiek daktarai maždaug simptomus vaikystėje, kada prasidėjo, dar kai sakė anksčiau, kad pagrindė tai buvo vyriškas dalykas. Vyrams, jauniems vyrams, jauniems berniukams tai buvo dalykas. O dabar praktiškai didžioji dalis moterims, jaunoms mergaitėms yra. Tai jau irgi yra labai keista. Ir dar priedo, tos, kur neturėjo jokių identifikatorių, jokių tiesiog paauglystėje nusprendė. Būtent tame laike, kai žmonės pradeda ieškoti tų tipo savo grupių ir vietos pasaulyje. Labai jau per daug sutapimų mano galva čia yra, kad tipo, tai jo, dabar tipo... Tai rodo, kad yra daug labiau, bet aišku, nežinom skaičių, kad tai tikrai yra ir toks kultūrinis madingas dalykas ir tai paskatina daug į tą pusę. Bet netgi jeigu to nebūtų, vien tos problemos su daktarais, kurie negali pasakyti ir net nereikia diagnozuoti, kad pradėtum ten visus tos treatmentus ir tranziciją ir panašiai, tai yra biški bullshit ir scary. Čia moteris. 10,000 people to 200 high school students. We also know that between 2016 and 2017... Bet matai, bet netgi su tavo pasakymu gerai. Ar 60% įsitikinimų, kad tu esi trans, užtenka, kad tu būdamas 11 ar 12 pradėtum hormonų treatmentą be jokios daktaro diagnozės, be nieko, kad tu tiesiog pradėtum ten galų galia hormonų blokerius naudoti ar panašiai, kas realiai, kai kada visam laikui, kai kada gan smarkiai ir tavo brandą pačią, pakreipia ten, kaip čia pristabdo, kur padaro fizinių tokių skirtumų. Ar tai tikrai pakankama? Bet jo, matai, jie gali tą daryti. Visą full-on transitioną, net be daktaro diagnozės jokios. Bet net jeigu reiktų daktaro diagnozės tokiom sąlygom, kur daktaras pasako kažką ir jį atleidžia, tai ir nesako daktarai, ir nekalba, ir tipo to ateini, pasakai, kad esi trans, ir daktaras, tipo valio, nes negali nepritart tau. Tai čia yra problematiškų daug dalykų. Labai problematiškų daug dalykų, kur net nelogiška atrodo. Ir tikrai nesaugu tada. Anyway. The number of females requesting gendered surgery in the United States quadrupled. Nes čia nepamirškim, kad čia nekalba tik apie hormonų blokerius ar kažką, čia kalba apie ten krūtis išsioperuoja, aš nežinau, kaip ten ta vadinasi, nepamenu kaip. Ir iki tokių dalykų daeina. Ir noris tikėti, kad tokie dalykai yra ypatingai reti ir, kaip čia,
ypatingai reti ir ypatingai retai pasidarys žmogus, kuris to nenorėjo arba suklydo, bet vis tiek, manau, pasitaiko. Ir aš žinau, kad pasitaiko, nes yra tie subredditai ir tos bendruomenės žmonių, kurie detransitionti mėgina ir jie apie tai kalba, kad jie tiesiog padarė didelių klaidų, dėl kurių paskui gailėjos. Damn. Okay. So we know these are the exploding rates. And then, of course, I've interviewed many therapists, and Lisa Littman of Brown University did her survey. And when you talk to therapists, when you talk to parents, you get the same thing over and over. And that is that the leading demographic asking for gender transition is teenage girls. Teenage girls with no childhood history of gender dysphoria. Now, here's a contentious issue. So, generally speaking, for the story of long-term gender dysphoria to be coherent, a girl would have to claim that she'd always known that she was in the wrong body, that she was a boy, and that had been the case ever since early childhood. So maybe she'd be speaking as a teenager. Now, you make the claim in your book that girls who go online, who are searching for information about transgender identity, often encounter coaches who tell them to falsify their personal narrative and to claim that they've always been gender dysphoric, despite the fact that that's not the case. What the fuck is that? Is that a reasonable summary of what you found? Yes. So you can see that it's a complete diagnostic mess from a therapist's perspective, and even from a conceptual perspective, because the people who are on the other side of the argument than you, let's say, are going to claim that the reason that these rates have skyrocketed to the point where they're at now is because there were always that many people who had gender dysphoria or who were transgender, but the weight of public opinion was held so strongly against them that they had to stay in the closet. Čia ką ir sakau, čia būtent tas, bet kad, turbūt yra ir tame tikrai teisybės, kad daugiau dabar yra tų žmonių dėl to, kad ta stigma buvo labiau nuimta, bet ne tiek daug. Ir dabar kalba, kad yra tie coaches, kurie realiai coachina žmonės meluoti, kad jie visą laiką turėjo simptomus. Holy fuck, tai tada koks daktaras tau ever gali teisingai diagnozuoti kažką. Essentially, and were unable to adopt their true identity. And the claim is going to be made as well that you're radically exaggerating the proportion of people who are putting themselves forward for transgender transition procedures, let's say, who have been coached. Right. Okay. So let me respond to a few of those things. First of all, I don't think that's right. I think that, I agree with you that that's what they would say, but I've thought about that claim because, and here's what I would say in response. If this were just, as they say, a natural reversion, now that there's greater societal acceptance of transgender people, that they would say, you would expect to see a natural reversion to what we're seeing now, which they might claim is a normal base rate of transgender identification in the population. The problem with that is, number one, we're only seeing this sudden spike among teenage girls. Where are the women in their 30s, 40s, 50s, and 60s who were denied the opportunity to come out as transgender? They should be coming out too. But... True. Iš tos pusės dar reiktų tada irgi pagalvoti. Nes gėjų, kai tai tapo labiau accepted, patapo ir vyresnių, atsirado ir vyresnių, bet čia būtent, kad tai yra tik tam amžiui būtent, kai labiausiai susceptible, į tas madas ir grupuotės. Bet mes niekada nežinosim tikslių skaičių, nes neįmanoma tą pamatuoti, bet tos argumentus išgirstant ir apie coachus sužinti ir panašiai, aš pradedu galvoti, kad yra daug didesnis skaičius, negu kad aš galvojau prieš tai procentaliai, kad iš tų naujų trans žmonių, ypač iš naujų mergaičių trans žmonių, kurių dauguma dabar yra, kad tikrai tada daug didesnis, man atrodo, skaičius, negu aš įsivaizdavau, kad yra būtent iš tos mados aspekto labiau. But they're not. Can you also point out, I guess the other thing that you might conclude is that if the bulk of the proportion of people who were claiming a transgender identity in the past were male,
then release of the social strictures on identification should have produced an explosion in males. It's not That's easy right. to figure out why there is an explosion in females. Right. Okay, so that leads us to another extremely troublesome. Irgi teisingas pastebėjimas, aš nepagalvojau, kad jeigu prieš tai, ten jie turi duomenų daug su tais transgenderizmu, jeigu prieš tai buvo, tai yra pagrindinis tarp berniukų dalykas, tai kodėl ta demografija nesprogo tada, kai dabar, jeigu mes sakom, kad sprogo skaičiai dėl to, kad labiau priimtina tapo ir panašiai, tada ir vyrų turėjo sprogti, bet tai nėra irgi, netiesa. Yeah. Some topic, which is why the explosion in teenage females. Now you do attempt. Ir problema yra ta, kad ar kada nors gyvenime girdėjo tą, kur tipo, it's not a phase, mom, tas net mimas kilęs. Tu niekad tokio amžiaus vaikui nepasakysi, kad tai, ką tu dabar darai, tai yra fazė, kuri praeis. Kad tu dabar esi ten metalistė ar metalistas, tai yra fazė, paauglystės ir tai praeis, tu nebūsi visą laiką gyvenime. Gal kai kurie ir būna tokie visą laiką gyvenime, bet, tipo, suprantu, kad turiu menį. Tu niekad nepasakysi paaugliui taip yra, nes priešinsis tėvam ir, ką sako tėvai, visko, ko įmanoma. It's not a phase, mom, grinai. Tu dabar tiem žmonėm net negali pasakyti ir net jeigu nebijotum, kad tave atleis iš darbo, ir pasakytum, jie vis tiek neklausytų niekad tavęs ir priešintųsi tau. Ir suaugę nepripažįsta, kad tai buvo tik fazė. Nežinau suaugusio, kuris negalėtų reflektinti šitaip ir pasakyti, ką jo, tai buvo fazė, tu pasilieki dalykų ir panašiai, bet aišku, tai buvo fazė jaunystės. Ieškojimas savo vietą po pasaulio ir panašiai. Nepažįstu žmonių, kurie nepasakytų to. To explain that in your book, and so maybe you could outline for the listeners exactly what your conclusions were. Sure. Teenage girls are famous for falling for every hysteria, right? We know that the way young women, and there are psychologists who've done wonderful work in this area, Amanda Rose is one of the University of Missouri, Su bukapročiais bendrauji. Teenage girls tend to... Gerai, aš gal čia per griežtai pasakiau, bet tipo, nežinau. Man atrodo, turi būti gan bukas žmogus, kuris nelabai masto apie dalykus, kuris pasakytų taip. Sko, šį kalbą, Abigail Schreier, kuri parašė knygą, kaip jin vadinas? Kuri padarė tyrimą ir parašė knygą šitą. Irreversible Damage, The Transgender Craze Seducing Our Daughters. Jo, aš girdėjau, kad susilaukė, tipo, čia daug heitų ir panašiai, bet aišku susilaukė, nes pasakė, tipo, kontroversišką taigi nuomonę, bet aš tikrai nebejoju, kad čia skaičiai yra teisingi, nes aišku skaičiai yra teisingi. Bet jo, autorė tos knygos. To spread these psychic epidemics because their modes of friendship involve co-rumination, taking on their friends' pain. They like to rehash their own pain. Čia turbūt svarbus dalykas. Right? We know that the way young women, and there are psychologists who've done wonderful work in this area, Amanda Rose is one of the University of Missouri, who I interviewed. Teenage girls tend to spread these psychic epidemics because their modes of friendship involve co-rumination, taking on their friends' pain. They like to rehash their own pain, and they like to take on their friends' pain. And they are even willing to suspend reality in order to sort of get on the team of their friend. Oi, su šituo turbūt visi vyrai planetoje yra susidūrę su šituo, moteriškų bruožų, kas yra moteriškos psichologijos bruožas. Ne taip senai su tuo susidūriau, by the way, irgi, turint ginčų įvairių, kur tenais, čia turbūt paprasčiausiais pavyzdžiais jo, kur ten tipo, kad jos grinai, ypač tos jaunesnės mergaitės labiau linkusios perimti, čia moterų psichologijos dalykas, perimti skausmą ir palaikyti, čia draugystės tarp moterų labiau yra bruožas ir ne veltui jinai pasakė, nes čia psichologai daro tos tyrimus, kai ten jo, turbūt pats paprasčiausias pavyzdys būtų, kur tenais
kažkaip įžeis vieną draugę iš grupės ir visos 3 draugės išjungs logiką, išjungs bet kokią suvokimą realybės, ar kas yra, ar kas buvo, ir pritars savo draugiai. Iki absurdo pritars, palaikys, nes ten jau įsijungia visiškai kiti dalykai ir Ir kai tu turi vat tokius dalykus, tada visai nenuostabu, kad tai paplito tarp ypač jaunų mergaičių taip smarkiai. Okay. So would it be, I'm being a real son of a bitch in this interview to some degree, because I've been trying to think up all the objections I possibly could to your perspective because it's so contentious. And so I'm going to put forward things that I'm thinking about that are critiques. And it's not that I'm believing them, but they need to be brought forward. So a skeptic might say that you are relying on stereotypes of feminine behavior in adolescence to justify your claim that it's girls that are susceptible to a kind of hysteria, and that's an outdated and sexist, I suppose, hypothesis. No, I'm not relying on stereotypes at all. I'm relying on evidence. If you look at the anorexia, it afflicts one population. If you look at bulimia, it afflicts one population, and it grows and it spreads among friend groups, just as this does. It's young women encouraging each other in self-harm. Yeah, čia tas senas geras, you go girl. If you look at cutting, same thing. And clinicians have known for years that you cannot house anorexics together in a hospital ward without being very careful, because they will encourage each other to lose more and more weight. We know that women right, and you see that online with regards to anorexia, right, with the pro-ana sites and the pro-bulimia sites. Right. It wasn't men who came up with thinspiration. Now, inspiration to lose more and more weight. It was young women. Now, of course, men get involved in all kinds of, bad behavior and encourage each other in all kinds of bad behavior. But this kind of socially spread self-harm has proven over and over to be endemic to young women. You can't group antisocial males together when they're teenagers because they get worse. So that's well known. And in fact, if you take antisocial boys and you put them with pro-social boys, the pro-social boys become more antisocial. The antisocial boys don't get better. And that was discovered back in the 1930s in the Somerville study, the detrimental consequences of grouping antisocial boys together. It was the very large-scale study that was designed to, in principle, to reduce the risk of boys at risk for developing criminal behavior and alcoholism and so forth. It was one of the first longitudinal studies. It was a complete failure in that the treatment group, who were subject to all sorts of benevolent, at least in principle, benevolent interventions, did much worse than the control group. And after much painstaking analysis and heart-rending doubt, the study's authors concluded that housing the children together in the summer camps they had put out for them to get them out of the inner city was actually the cause of their increased pathology in adulthood. So it does happen among males. Now, Tumblr is also something that you discuss as a new mode perhaps a new medium of social contagion. And as far as I know, that's also a social media forum that's essentially female dominated. Is that correct? I believe it is still, but though I am not, up to date on the latest, of who looks at Tumblr, but it always has been, yes, right. Predominantly female. Right. So, all right. Here's another question. What made you convinced that you were qualified to do this? Because if I was a critic, again, I guess that's the next place that I would attack, right? Because you're not a mental health professional, and so it might be asked, what right do you have to investigate this even? That might be one question, but then also to draw conclusions. Well, as I'm sure you saw, if when you read my book, I didn't draw any medical conclusions. That is, I relied entirely on experts. And I do believe it is a journalist's job to look into medical, phenomena
including epidemics and so forth, and investigate them and rely on the medical judgment of experts. And that is precisely what I have done. This isn't my, all I did was investigate a phenomenon with neither a particular hypothesis in mind, but just being willing to listen to a lot of experts. And it was their testimony and their explanation that I put into the book. Do you think that you were even-handed in your selection of experts? I mean, because one of the ways that you can bias an outcome, obviously, if you have a political agenda, you can bias an outcome by selecting experts that testify in one direction. And of course, the transgender activists and perhaps the medical and psychological associations themselves might regard people like Ken Zucker as experts who, would appeal to someone of more conservative sensibilities, perhaps? Well, sorry, I'm not, I think what you're saying is, did I bias it by only looking at certain kind of experts? And here's what I say. No, I didn't. If you read the book, I interviewed experts of all persuasions. But more importantly, there are literally thousands, I believe, certainly hundreds of books celebrating immediate medical transition for teenagers. There is precisely one book that did an investigation of the risks and benefits and concerns that Jo, čia turbūt su to argumentu yra didžiausia problema, kad yra knygų ir patarimų ir visko, čia kaip ir su antivakseriais, kaip ir su visą laiką. Jeigu palaiko mano poziciją, tai nesvarbu čia ar geri, ar šališka, ar ne, net nemasto žmonės taip. Bet jeigu kritikuoja mano poziciją, kokie čia šaltiniai, kas čia parašė, čia šališka turi būti, pradeda neįtikėtinai kabinėtis prie to šaltinio. Bet savų šaltinių, iš kurių gauna informaciją, kurie palaiko jų pusę, jie niekad netikrina tų šaltinių. Bet taip veikia didžioji dauguma žmonių ir aš sakau, su to susidūręs labai ilgą laiką, todėl ir advokatuoju visus šaltinius tikrinti, atsirinkti galų galėtų jau tuos tada faktiškai teisingiausius, nešališkus ir panašiai, ir tada juos vartoti, nes be galo yra lengva įkristi į tuos burbulus ir net nesuprasti, kad įkritęsis į burbulą ir jeigu netikrinai gyvenime savo informacijos gaunamas ar savo šaltinių, tu net negali žinoti, ar tu esi teisus ar ne. Ar kad tavo pasaulėžiūra netgi teisinga ar ne. Bet niekam nerūpi. Iš esmės žmonėm nerūpi gilintis, ar jų pasaulėžiūra teisinga ar ne. Nes yra be galo sunkus dalykas, kai reiktų pripažinti, kad tu kažkur klydai, ar kažkur tave apgavo bloga informacija, ar tu leidais, tai yra, kad tave apgautų. Niekad nepripažįsta ir žmonės taip nedaro. Labai labai mažai kas taip daro. That might be had around the medicalization of teenage girls. That's it. One book. And the question is, so do all these experts have a voice? Of course. I don't claim to have done and conducted my own scientific study. All I did was show a willingness to speak to the experts who are very, very concerned about what's going on here. Okay, so let's dig even a layer deeper, I suppose, is why the claim that you just made, for example, that there is a very large literature supporting the idea of medical transition and a very small literature criticizing it is striking. I don't understand it. What's going on? Like, what's driving this? Why is it that the medical associations and the psychological associations have rushed so precipitously into gender identity affirmation when the cost of it, when it's taken to its logical conclusion, is extraordinarily invasive surgical modification, which carries substantive risk, and which I think it's fair to say has disputable benefits. Why is this happening? Well, there are a number of reasons it's happening, but if you're asking why more medical, more doctors and therapists aren't speaking out, I think the answer is because if even Jordan Peterson is concerned about having this interview with me, and with all of your courage
and all the stances you've taken, imagine what far less courageous doctors are willing to say.